Neklijuokime žmonėms etikečių, neskirstykime į artimus ir neartimus, nes tai mes esame arba nesame artimi kitam žmogui, kurį sutinkame savo kelyje. Taip popiežius Pranciškus sekmadienio vidudienio maldos proga sakytoje kalboje komentavo evangelisto Luko užrašytą palyginimą apie gerąjį samarietį. Savo laikysena gerasis samarietis duoda mums pavyzdį. Kaip gerasis samarietis išgelbėjęs kelyje sutiktą plėšikų sumuštą žmogų, taip ir mes turime padėti kiekvienam į bėdą patekusiam žmogui. Turime rinktis ne abejingumą, bet buvimą artimu. Su meile ir džiaugsmu daromi darbai artimo labui, augina mūsų tikėjimą. Jis dyksta ir duoda vaisių. Paklauskime savęs, kiekvienas te atsako savo širdyje, paklauskime savęs, ar mūsų tikėjimas yra vaisingas, ar iš jo kyla geri darbai, o gal jis nevaisingas, labiau miręs negu gyvas. Esu artimas kitam žmogui, ar abejingai pro jį praeinu, o gal aš rūšiuoju žmonės pagal tai, ar jie man naudingi. Dažnai sau užduokime šiuos klausimus. Tai bus mums į naudą, nes juk pabaigoje visi būsime teisiami pagal gailestingumo darbus. Galiausiai popiežius taip pat pasveikino žvejus ir visus dirbančiuosius jūrose, o taip pat jų šeimas sekmadienį minėtos jūros dienos proga.